Scenarijaus autorius Sutiejevas, režisierius Polkovnikovas, dailininkė statytoja Brašiškytė, kompozitorius Varlamovas, operatoriai Klimova. Filmą dubliavo Lietuvos televizija, eiles išvertė Ramutė Girkontaitė. Tarakonas. Pagal to paties pavadinimo Čiukovskio pasaką. Atvažiuoja meškos, net aplinkui treška, o už jų ir katinas važinėti pratinas. Ir uodai ant balionėlių lekia spiečiais linksmutėliai. Štai vežiai protingi šunį pasikinkė, o vilkai kumelę seną. Liūtai mašina juos genas. Zuikiai skuba tramvaju, o varlė ant šluotos. Ir visi kvatoja, medolius kramsnoja. Bet štai lyg drakonas, didelis baisus, rudas tarakonas, stojas prieš visus. Tarakonas! Tarakonas! Baisenybė! Negudraukit, aš prarysiu jūs visus. Bus gardu, nepaleisiu. Žvėris sudrebėjo ir nualpt suspėjo. O vilkai ant žemės krito ir suėdė vienas kitą. Krokodilas kaip negyvas, varlę didelę prarijęs. O begemotas tuo metu kreipėsi visus kartu. Ar yra čionai drąsuolių, didelių, garsių stipruolių,
Kas tą milžiną nukaus, 2 varles po mūšio gaus. Ir pušies kankorėžį didžiausią. Tavo milžinas narsus, nei drabučio nebaisus. Mes dantim jį. Galim pilti. Gal kanopomis geriau. Ir to jau kovon būrių puolė daug stiprių žvėrių. Bet išvydę tą pabaisą, vėl jie nusigando baisiai. Po laukus, po miškus išbėgiojo, tarakono staiga pabijoję. Begemotas, kad užbliaus, Susigėskit! Pagaliau! Raganosiai, jūs stiproliai! Lyskit šiam iš savo guolių! Nedvėjokite ilgai! Pulkit jį aštriais ragais! ir atsiliepė stipruoliai iš saugiųjų savo guolių. Tarakonų mums negaila, bijome dėl savo kailių. Ir dėl ragų nenupirksi juk naujų. Taip išgąsdinti žvėrys kankinas išsislapstė po krūmus, pelkynus. Krokodilai į dilgėlės nėrė. O drambliai griovyje atsitvėrė. Baimės baisios jie visi apimti, dreba ir garsiai kalena dantim. Štai ir tapo ūsočius lig šiol neregėtojų visų žvėrių nugalėtojų. Žvėris lenkėsi jo didenybei, kad į žemėn prasmektų bjaurybė, bet jam viešpataut nepabosta, paauksuota pilvuką sau glosto. Žvėrys, neškit šiandien vaikučius man po vieną. Aš suvalgysiu juos vakarieniai.
Vargšai tie žvėrys su ašarom verkia, baisu. Guoliuose staugia, jos nuoskauda smaugia, keikia ryjika balsu. Ir kokiagi mama, artima, mylima, sutiks atiduot savo mažą vaikiuką, meškiuką, vilkiuką, drambliuką, kad vargšas patektų į ryklę, kokiai nematytai baidyklei. Bet štai kartą su aušra atliuoksėjo kengūra. Vos pamatė baisenybę ir pasakė tuoj teisybę. Argi čia koksai drakonas? Paprasčiausias tarakonas. Tarakoniukštis. Toks menkutis, toks niekingas vabaliukštis. Ar negėda jums, ar nepikta jums? Jūs dantingi, jūs iltingi. Tarakonui pakliuvote. Vabaliukščiui paklusote. Išsigando begemotai, sušnabždėjo. Ką tu? Nešdinkis tu nelaboji, ko taip garsiai čia kvatoji? Bet iš mėlynų miškų, iš žaliuojančių laukų, nepabūgęs ilgo kelio, atlėkė staiga žvirblelis. Strak, pastrak, čik-čirik, čik-kiriki-čik-čirik. Ir prarijo tarakoną, šitą baisų nevidoną. Tai pelnyta bausmė bjaurybė ištiko, netgi ūsų iš jo nebeliko. Žvėris džiaugia, žvėris ploja, dingo baimė jų baisi. Dideliu ratu sustoja, žvirblį sveikina visi. Asilai jam dainuoja gražiai iš gaidų, ožiai šluoja kelią barzdom net graudų. O kiek avinų, ir kiekvienas iš jų su būgnu. Benedikės gražiai dūdom groja. Ir kovai dainelę savo dainuoja. O šikšnosparniai šoka ant stogo, sparnais lyg skarelėm mosuoja.
Įdomiausia tai dramblėnė trypė taip smagiai tą dieną, jog kadangi aukštai ėmė šokt mėnulis ir ant dramblio nelauktai nusirito kūliais. Tai bent buvo jiems darbelio, teko lysti šaltą balą, suieškot mėnulį ir vienim prie debesų prikalt.